first of all, congratulations to the guys for winning the game. We're happy about the win. Took us a quarter to find a rhythm. Then we got a better rhythm defensively, and I thought then we took care of business. Visų pirma, sveikinu vyrus laimėjus rungtynes. Esame laimingi pasiekę pergalę. Antrajame kelinė įėjome į ritmą ir susitvarkėme reikalus. Evening coach, congratulations on the win. Thank you. How you adjusted against Juventus zone defense in the first half? Executed a little bit better, and then they didn't really play a lot of zone anymore. Klausimas buvo, kaip prisitaikyti prie Juventus zoninės gynybos. Tai pradėjome geriau vykdyti derinius ir tada varžovai nustojo žaisti šią gynybą. You started the second quarter 16 against 0, and I guess it was the key moment in the game. What was ticking on that spurt? I agree with you. It started on the defensive end. We had 5 or 6 stops in a row, which then led to points on the offensive end. I agree. I thought that was a key to break the game open, and then the guys were pretty stable from there on. Antrąjį kelinį pradėjote atkarpą 16-0, kas sekėsi tuo metu. Tai treneris atsakė, kad pavyko 5-6 kartus iš eilės nutraukti varžovo atakas ir tai davė impulsą ir puolimui, o po to laiko jau rungtynėjome stabiliai. Coach, your rotation in the first 3 quarters, despite the big lead, was like in EuroLeague with 9-10 players. It was the rotation that you would use in the remaining of the season? I don't know. I don't know, but the odds are high that in a playoff situation you play, you know, 9 to 10 guys is already a lot. You know, 9 to 10 is actually ten is a deep rotation, almost deeper than most other teams would play. So I assume, but we will see. Klausimas buvo apie rotaciją. Per pirmus 3 kėlinius buvo naudoti 90 žaidėjų kaip EuroLygoje. Tai treneris atsakė, kad taip atkrintamosiose tikėtina, kad rotacija gali išlikti panaši. 90 žaidėjų yra pakankamai daug rotacijų, tai yra daugiau negu naudoja kitos komandos. So now coach Karas Košiūnas will owe you a pizza party? According to the rules in the locker room, yes. But away from that, I think he's been playing very well in the last third of the season. He's clearly improved. He's worked on his game consistently on both ends of the floor. So I'm happy. I'm always happy if he performs well. Thank you. Daug čia neprikalbėsi nieko. Žalgiris yra Žalgiris. Mes buvom verti vieno kelnio savo Juventus vardo. Toliau... Ką mes per antrą kelinuką ką padarėm? Kažkas tai leido savo. Kažkas pagalvojo, kad mes galim žaisti su Žalgiriu, jeigu čia 203-203, dabar aš galiu leisti savo surizikuoti. Arba nesąmonę padaryti. Taip, tai keletas žaidėjų šiandien tragediją iškryto iš rungtynių tiesiog. Kok tu buvo žiūrėti? Nepatogu už juos, kaip sakant. Tokia svetima gėda. Ta antrą kelinį buvo. Ten ir minutės, ten keitimai, bet jau, kaip sakant, kai traukinys nuvažiavo, tai nuvažiavo. Taip, ten gali sakyti trečią, ketvirtą, jau ten panašiai sužaidėm. Taip, vėlgi, kai žaidė tie, kurie nepametė galvas, kurie ten nesivaikė kažkokios, tai, nežinau, gal net statysimos, taip gali pasirodyti kai kas čia. Bet, nu, nežinau. Kalbėsim, šnekėsim, spręsim. Problemas, man esmė, kad čia laimėt, pralaimėt, čia Žalgiris, mes suprantam šitą dalyką, bet tiesiog mes žaidėm, pirmą kelinį žaidėm Utenos Juventus, antrą kelinį žaidėm, ten koks, nežinau koks, nenoriu jokio miestelio žaist, bet kažkoks tai Babrungas, nežinau, yra tokia komanda, nežinot, padėkit kokia, pati prašiausia, kokia buvo žaidus. Tai vat, tokiam lygiai sužaidėm antrą kelinį. Tiesiog kažkas tai visi pagalvoja, kad čia mes galim dabar su Žalgiriu, galiu mes bile kurią sekundę, žaidėjas atvažiuoja pats vienas, varo, metą, bile ką, griūna, su teisėjais kalbam, techninės gaunam, tragedija. Tai va, ten paskui tą penketus kažkaip tai atradom, bet aišku, tai va, tokie yra čempionai, jie net leidžia tau mažų klaidų, paima, perlaužia ir tada jau tenai vienas pliusas šiandieną,
treneriai gaus picų iš žaidėjų, tai nes 100 taškų įmetė Žalgiris. Tai toks neblogas pliusas. Treneriai, atrodo, pirmajame kelnie bandėte zoninę gynybą, iš pradžių neblogai sekis, bet antrajame kelnie prisitaikė varžovai greitai prie to. Aš negaliu sakyti, kad zoninė gynyba buvo blogai, bet mes po to kamuolių nepasimdavom. Vis dėlto po zoninės gynybos negaliu sakyti, kad mes neapsigynėm su. Viskas buvo neblogai, ten tas miksas visai skaniai atrodė, bet na, nesusirinkom kamuolių, vis dėlto aukštesni, nu, tokį Grigonis 2 metrų antras numeris laksto ir ten dengi ir Marijus Runkauskas 1,86 m, nu suprasti reikia, ten ir kamuolį, čia ne dėl Marijus, dėl dydžių, kaip sakant, skirtumų, sakau. Tai va, kada tu zoną, tu neturi asmeniškai žmonių, kažkur tai pameti, tai gavom kamuolių, tai toks buvo dviprasmiškas jausmas. Liktai nepataiko, liktai susiginam, bet paskui kamuoliuko nepasiemam ir ten kartojo, šiandien nemažai praradom kamulių, ta prasme, nepasėmėm. Kuriuose vietose trečiajai matote didžiausius rezervus, kad būtų galima labiau pasipriešinti? Ne, tai negalim išmėtyti šitaip kamulių, nu 200 klaidų, ten nebuvo kažko, tai ten stebuklingo rodysim, kad šiandien nėra baudos, ne, ten, sakykim, mest ir ieškoti, kaip, sakykim, mūsų ten žaidėjų čia nėra, tai, nu, tu negali išmėtyti kamuolių šitaip su Žalgiriu, 200 klaidų čia, nu, baikim bairius, su Žalgiriu žaidžiam 200 klaidų, tai čia viskas. Galis susidėti lagaminą ir važiuoti namo, ir neturim galimybių, tai aš manau, kad šitą dalyką reikia išspręsti, ir buvo tos tie dalykai, kur, nu, ten negalim šitaip suklysti, negalim atiduoti tiesiog tuos kamuolius, turim pabranginti. Ir liktai žinom, bet, nu, vat, koncentracija, paprastas dalykas. Dar prie viso ko kažkur tai pametėm, sakau, pametėm galvas visiškai, ten užtenka vieno žmogaus, kad jisai iš 5 žaidžiančių dingsta iš žaidimo, tai viskas, griūna, visas kortų namelis. Mes galim tik tai bendrų komandinių žaidimų kažką tai pabandyti prieš pastatyti Žalgirį. Čia ne apie pergalės kalbam. Pabandyti prieš pastatyti ir pabandyti, taip sakykim, kovoti su jais. Tai gal tada mum fortūna gali nusišipsoti, bet ne su tokiu bravūriško, avantiūriško žaidimu kaip antra kelia. Jau kurį laiką su komandos sportuoja ir žaidžia Urbanas su Palikėnu. Kaip jiems sekasi kamšyti skilės atsiradusios perimetro lygą? Tiek jie gali, tiek ir užkamšo, taip sakykime. Aš ten neturiu priekaištų, žmonės stengiasi, žaidžia, vis dar mokosi, vis dar mato tas situacijas, kurias jie dar nepadaro ir vis dar taip, treneri, taip, ten, o jo, atsiprašau, durnas, aš kad taip pasilgiu, bet, nu, tai aš jiem neturiu iš tikro priekaištų, jie sąžiningi, atviri, nuoširdus ir darbštų žmonės. Garsiai, jūsų sprendimas, kuris Lietuvą nuskambėjo dėl išleidimo 3-3 rinktinę Igno Vaitkaus, bet krepšininkai dėl lūžo pėdą. Kaip reagavote šią žinią ir kaip bendrai visas Juventus klubas sutiko šią naujieną? Ne, tai skaudžiai, tai natūralu, kad tai skaudu yra, prarai žmogų svarbu, bet čia ar Ignas šiandien, kaip sakau, ar čia, nu, vis tiek, čia kažko tai stebuklingiau, nemanau, kad būtų buvę, kaip pavyzdys, o nu taip. Komanda irgi sunku, nu, tikimėms, kad galbūt Gecas atsigaus kuo anksčiau, nes, nu, dar reikia vieno žmogeliuko būtinai rotacija ir kada, vat, kaip sakau, vienas, du iškrenta iš žaidimo, kad turėti dar kažkuo. Tai. Taip, tai yra praradimas, taip, aš priėmiau sprendimą, taip, aš toj vietoj kaltas, tema uždaryta. Gecevičiaus dar galima tikėtis pusnulio serijoje? Vargu bau. Ačiū.